jeigu nosis prie pečių ateina. Jis turi ne po savim nuleidęs galvą melt, bet prieki galvą laikyti, reiti į priekį zovada. Va tai va, va tai brangioji, va čia yra zovada. Ištiesim per kaklą ramiai. Gerai. Negriūk į priekį pečiai, sėdėk atgal, sėdėk. Bet bent jau neslėpė snukio. Gerai, ryšio pabandyk. Gražiai persives, kad nepaslėptų snukio ir kad nubėgtų ritmingai. Gerai. Negriūk pečiai, sės galu. Sės atgal, laikyk lygsvarą ties viduriu. Atsuk į dešinę pusę, jau atsuk biškį prilaikyk į dešinę pusę ir atsuk. Gerai. Nečiupk vidinių, nečiupk vidinių, taip. Sėdėk, sėdėk, jūs ten nelipk į priekį, sėdėk, taip, sėdėk atgal. Gerai. Sikeli į priekį per dešinį pavadį ir žiūrėti į priekį. Bet jis yra už vertikalės, jauti? Jo, jo, bet aš už tai tau sakau, jis yra už vertikalės. Vat, tu turi jį ištraukti iš vertikalės labai švelniai, bet nepamiršti kojos. Ir lygiai taip pat švelniai kaip stiklo šūkio, kaip stiklį labai gerai. Vat, išsikrapštyti iš už vertikalės. Vat, ir į priekį, taip, iš už vertikalės, netrauk ištisai rankos, va taip, koja laikyk, koja dastumkis, iš už vertikalės, taip,